Apie laidotuvių ritualą kalbėti vengiama, o gal visai be reikalo. Kaip susiplanuoti laidotuves? Yra labai gražus būdas ruoštis mirčiai, rašant laiškus tiems žmonėms, kurie tau per gyvenimą padarė gerus dalykus. Tai aš, pavyzdžiui, jau dabar sąraše turiu 90 žmonės ir vis prisimenu kokį naują. Jeigu artimasis turėjo kokį tai pomėgį ar ne, mėgo žaisti futbolą, tai urna gali būti kaip futbolo kamuolys padaryta. Visi mes žmonės. Pirmadienį 19:30 per TV3.